when I hear about this program from my friends Stepanenko, Vladimir, and when told I can take this experience, maybe some new idea, and he will be right. Today we work from Ukraine and install a solar panel, and we are doing only 1 year. And this businessman have many years experience, and he learned me, and I understand solar panel it's only a lot of position on the market in Ukraine. Mm-hmm. I must give more proposals to my client, and today I have hot pump, not only solar panel, and other production. It's easy to start business, but if you want to stay in market many years, you need new information, learn all time. Right here, I see this, and I can study. I try to take the maximum from Aronas. He is busy, but they found time to give answer to my questions, and we write together in object. I can see, and I can see how he doing dialogues with client, and how she show her product. It's very good experience for me. And I think when I go to the Polynesia, go back, I can use this experience. This project helped me determine my future actions, plans, and this is great experience, and I'm grateful to Erasmus from young entrepreneurs. I think it's all today, but we have more work in the future. Я тебе новую идею, потому что viskas iš tikrųjų panašu, bet skiriasi. Ir jie tau paaiškina kažką tokio, ko tu jau mes primiršę, arba kažką naujo. Jie nebijo. Jie jauni visą laiką stengiasi veržlus. Mes sakysim jau, kai tu būni tam pačiam versle ilgai, tu tiesiog pripranti ir tu jau pasidarai. Jei tu nepriimtum tokių iššūkių, tiesiog nesiplėstum. Nes verslas yra dinamiškas, jis labai keičiasi. Tai vat, nauji tokie iššūkiai kaip Erasmusas, tokios, sakau, įneša šviežio kraujo minčių. Keičiasi technologijos labai dažnai ir tu visą laiką mokysi. Kas 2 metus faktiškai pasikeičia 30% ar kažkas jau tokio gamybiškai. Ir tu turi visą laiką priimti naujai. Tai dėl to vat, mėgsti visą laikus iššūkius, kad vat, atvažiuotų nauji žmonės. Ir plus, sakau, pagrindas yra ryčiai. Su senais verslininkais tikrai negali šnekėti, jie tavęs nepriema, dar kažkas, nu, turi visą tarnautą, o čia tiesiog jie padėti, patarė visą laiką, kad nedarytų tų klaidų, ką pats darė. Na, man kolega pasiūlė, sakė, atvažiuoja iš Ukrainos, dirba, ką mes darėm prieš 10 metų pradžia buvo. Ir sako, ar tu padėsi jiem ir priimsiu, aišku, aš net nesupratau iš tikrųjų, ko jie tai iš tikrųjų nori. Bet kadangi, kaip ir sakau, mėgstam iššūkius, tai jis savo kamerą tegu atvažiuoja, tai nu, taip jau pasidėjo tada užsirašymai, užsiregistravimai, atvyko visai puikų žmonių. Svarbiausia, aš galvoju, kad neprarasto optimizmo, nes nu, jie dar pilni energijos ir vėl naujų idėjų, vėl jie generuoja. Nes jau pats ant savęs jau tik, kad tu tiesiog jau žiūrai, skaičiuoji, tu kažko bijai rizikuoti gal daug. Na, Kostia vėl visko pasiruošęs, nu, startui kaip sprinteris, jis nori bėgti. O mes jau lietai jau bėgam. Jie tave įkvėpia vėl kažką naujo kurtis. Teks prisižadėjo važiuoti jam padėti su šilumos augliais, būti, sakysim, vėl tam kelias savaitės mokytojų, stebėti, ką jie daro, ar jie teisingai ir įvesti į rinką, sakysim, naujus produktus, ko pačios dar nėra. Aš manau, jei naujas verslininkas, tai reikia tiesiog stengtis ir yra galimybė visą laiką išnaudoti. Ir visą laiką bintis į galimybės ir ieškoti pažinčių, nes, nu, verslas nuo to ir prasideda, tu vienas negali daryti verslą. Na, tiesiog tu pradėsi, bet tu, jei tu įsivaizduosi, kad tu vienas gali viską pakeisti, tu greit bankrutuosi. When first we connect,
I understand it's maybe will be interesting and me and wireless. After we have dialogues about this and we found some interested things. Okay, and our company work install solar panel in Ukraine, and I understand we must give more product from people, and why this propose to have pump and solar station with hot water, and it's start only. Tiesiog bendrauju su žmonėm, jeigu yra iniciatyvos pas juos, tai tiesiog kalbėsi toliau ir išsirutulioja tos mintis ir naujos idėjos. Tai tiesiog taip pat partnerystė ir užsimezgė, galima sakyti, ar ne? Taip planų yra, taip. Taip, jau mes apmastėm, apsitarėmės, tai vis tiek jau išvyksta pas save. Mhm. Tai taip, kad kiekvieną dieną bendraujant, iš tikrųjų mes daug apšnekėjom.